Ten katilas, ten pragaras vyksta. Ir aš galvoju, o dieve, kur aš patekau, kas čia dabar bus. It goes back to a meeting I was having in London, in a big law firm, and the managing partner of that law firm was proudly showing some of the activities that his organization were involved with in terms of corporate social responsibility. And one of the things I noticed in his brochure was this idea again of students coming into his firm and experiencing what life was like in that law firm. And it reminded me of the experience I'd had as a 15-year-old student. When at the school that I was going to, again, there was an established week during the course of the year where all students would go out into a company, any kind of organization, just to experience what life is like. Aš esu mergužėlė, le, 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 vėjas man plaukus su vėlė, vaja, vaja, kaipgi dabar į gimtadienį eisiu, aš tokia esu velta, o ne! Kaip tu įsivaizduoji, ką veikia bankas? Jis dirba su pinigais. Ir kaip dar sakė tas klausimas kitas? Aš noriu kurti savo verslą dėl to, kad manau, kad vis tiek, jeigu kuri savo verslą, esi nepriklausomas nuo kitų, esi pas už savo atsakingas, tai manau, kad tam savo verslui pradėti iš tikrųjų nėra būtiniausias pas kapitalas, o pats siekis kažko pasiekti ir ta idėja, kurią tu nori išplėtoti. O ko reikia geram veterinarui? Reikia turėti humoro jausmą, man atrodo. Tu gausia to, kad turi. Ir šiaip labai reikia mylėti gyvūnus. Aišku, gal aš pagaliau pamelsiu gyvūnus, bus tada geriau. Bet kai pasakėt, kad eisiu į Lorealį, tai švelniai nusiavau. Kai mamai grįžęs pasakiau, tai pasakė, kad jeigu siūlytis kokių mėginukų, tai visus nešti. Mama sako, mokslai, aš kitaip sakau, aš sakau, veikla, laisvalaikis mokslai, įvairiai, nežinau. O kur nėra korupcijos Lietuvoje? Lemba, kitas klausimas. Kur tikrai yra muka? Šeimo. O kitur tai mano visur yra. Daug stengsiuosi, kada nepasiduosiu, pasieksiu tikslą. Per darbą, kraują ir prakį. Taip, sutinku. Šiaip iš tiesų aš nieko negaliu apsispręst, nes dar po kiekvienos dienos grįžtama namo, galvojau, kad va čia buvo fainiausia diena, bet vis ateidavo nauja diena ir vis dar įdomiau, visi darbai tokie įdomus, aš net negalvojau, kad viešbutį galima šitiek daug dalykų daryti. Bet turbūt labiausiai man patiko būti virtuvėje restorane, nes ten kažkaip vis tiek sava šiek tiek aplinka. Tai va, tada pradėjau labai kitaip žiūrėti kambarinių darbą, labai esvertinį pradėjau, nes tai yra fiziškai, beprotiškai sunkus darbas. Čia gerai, po operacijos mums reikėjo. O aš tada einu paskirsiu gydymą tam kitam šiniu. Gerai, viena iš gaudžių yra ir kiekvieną dieną įvairiai. Nu, kaip mano va vadovai dirba, tai prašom, tarkim, šiandien yra 9-6. Vakar buvo nuo 3-9. Pavargsti? Nu, truputėlį. Esam prie Vilniaus universiteto lazerinių tyrimų centro. Ir mes taip pat kaip ir kitos įmonės sutikom sudalyvauti šiame sėkmės mokyklos rengiamame projekte. Matome tame didelę prasmę ir naudą, nes dažnai pas mus atkeliauja įvairios ekskursijos iš įvairių mokyklų. Ir po to tie žmonės, kai kurie iš jų susidomi,
tuo, kas čia vyksta, tai ką daro studentai, tai ką jie mato laboratorijose. Ir galų gale, tai žmonės tampa Vilniaus universiteto studentais, po to mūsų bendradarbiais, po to daktarais, profesoriais, mokslininkais. Jeigu reikėtų kokią emociją parodyti, kokia tai būtų? Būtent šitos visos praktikos. Jaučiuosi puikiai, nes mano vadovė labai atsakinga, yra gera man, gerai su manim elgiasi, čia visi žmonės taip pat labai draugiški ir viską man parodo, visi labai šiltai mane priėmė. Jeigu reikėtų rinktis pirmadienį, ar grįžti atgal į mokyklą, ar ateiti čia, ką rinktumės? Grįžčiau čia vėl. Ir norėčiau pirmiausia gal padėkoti už praktikantą, tikrai matosi, kad žmogus yra linkęs prie tokių daugiau politinių dalykių, tikrai yra pakankamai aktyvus, sugebantis suprasti pakankamai sudėtingus juridinius dokumentus, sugebantis orientuotis greitai įvairiuose susitikimuose, nebijantis kalbėti su įvairiais žmonėmis, tiek su politikais, tiek su įvairių biudžetinių įstaigų atstovais. Tai tikrai atsiliepimai vien geri. O šią savaitę aš veikiau daug ką. Pradedant nuo to, kad gavau magistro laipsnį kopijavimo moksle, nes reikėjo visų projekto paraiškų sąmatas atšviest. Baigiant tuo, kad prisidėjau prie poros naujų projektų konkursų jaunimo programoms. Tikėjausi, kad bus nuobodžiau gal kažkaip, bet iš tikrųjų buvo visai įdomu ir tas pats papirizmas, kai jį įsigilinė, jisai gali būti ganėtinai įdomus. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, jeigu kas nors klausia apie šitą projektą ir kur tu dalyvauji, tai yra labai sunku paaiškinti, nes tikrai niekas apie tai negirdėjo ir net negali suprasti, kaip tai iš viso vyksta, bet tarkim, kiek bendrauju su bendramžiais, tai visi jau. Manau, kitą metą sulauksiu labai daug žmonių, nes tikrai visi labai nori sudalyvauti ir visi stebisi, kaip čia mums tai pasisekė ir ta prasme, manau, kitą metą siekiančių patekti čia bus žymiai daugiau. Nuobodus čia darbas ar ne? Ne, nu, labai gal, negi daug yra labai iš tiesų iššūkių. Surasti kai nors pigiau, tenais dar, tokie pažintys, nu taip visur tas pats sukas. Sėka, nu, plėti savo akirą, tai gaunasi jau, kaip intelektualesnis žmogus. Ką tu darėjai visą savaitę? Tai kiekvieną dieną skirtingus kažkas dalykus dariau. Tai bakalėjos skiriu kažką krovau, pasūrasi kažką pasau, tai ir prie kasos sėdėjau, ir bandeles skirtų, ir kumpis pjaustų. Nu, jaučiuosi domės, niekas nežino tokio dalyko ir visi klauso, kaip čia taip gali būti, kad moksleivė, nes taip ir prie kasos ir viso, taip vėliau, kad aš nepilna metus, tai žiūrėjau, kaip taip gali būti, kad saugi mokyklą maždaug reikia. Kas man čia labiausiai patinka, tai turbūt personalas ir žmonės. Gal čia dėl to, kad vis tiek jaunėje, dar besimokantis kai kurie ar papildomai dirbantis. Bet tiesiog visi tokie draugiški ir paslaugus. Taip iškart nesijaučiu kaip tokia kažkokia tarnaitė, kad va čia tau duoda darbą, ar tu jį darai savo viena nuobodžiai tas valandas, bet jis tuvim nuolatos kontaktuoja, bendrauja. Bet tave gerbia kaip žmogų, nesvarbu kiek tuo metų iš kur tu. Ir tiesiog tave laiko lygių savo. Teko dalyvauti derybose su tiekėju. Kaip yra derinama, kad prekė patektų į patį tinklą. Ir iš tikrųjų jaučiausi labai svarbus žmogus, mano nuomonė buvo labai svarbi. Ir šiaip labai įdomu, kaip viskas vyksta. Priema kaip savo, viską paskyrė, darbo vietą, kompiuterį, dokumentus, pati ten suvedinėjau viską ir taip toliau. Savo slaptažodį turėjau.
ir eidami jie tiesiog kažką skubėdami, darydami vis ateina, apsikabino, nu tai kaip čia tau, tai čia, jeigu ko reikia, paimk mano vizitinę kortelį, čia man skambink, jeigu kažko reikia. Bet ar prezidentė buvo atėjusi, taigi mes jį nunešėm pakvietimą ir jie atėjo, jau Jėzau, taip malonu buvo. Ir tai buvo faina pažiūrėti, tik labai graži moteris, man patiko jį. Atėjęs pirmą dieną į darbą, tai kai ten pasiklausai, ką jie kalba virtuvė, tai kai vien jie taip pasišneka, taip su savim ten paklausinėja, ką tu ten darai, tai vien tose vietose reikia gerokai suprasti, ką jie ten sako. Neužteko iš tikrųjų laiko. Vienas savaitės, nes taip tik tai apsiprast, net nespėjau iki galo, bet nes nauja aplinka, aš pavyzdžiui nesupratus prie tokios rimtos dalykiškos, nežinau, aplinkos ir nespėjau tiesiog taip iki galo, net nu, tik tai supratau maždaug kur esu ir tada baigėsi. Tai. Šiaip pasakysiu taip, aš gal kokį antradienį visiškai pakeičiau visą savo mąstymą, paskambinau į mokyklą ir net paprašiau, kad leistų dar pasikeisti pamokas. Aš sakau, mes tikrai labai patenkinti ir tai labai nauja patirtis, nes iš tiesų esame turėję ir kiekvienais metais turime praktikantų studentų. Ir mes kažkaip taip, kai ruošėmės truputėlį vat, ir įsivaizdavom, kad bus maždaug tas pats, bet yra visiškai kas kita dabar supratom. Nes jau studentas ateina į kažkokią konkrečią sritį, tarkim matematikas pas aktuarus, finansistai pas finansus, vadybininkai pas pardavėjus ir ten konkrečiai gilinasi į kažkokią sritį, jau žmogus žino, ko nori. Čia jaunas žmogus, kuriam dar viskas prieš akis ir jam tada turi parodyti viską, kad jisai nu, susidarytų vaizdą, kad galėtų pasirinkti. Ir gal kartais kažkur ir labai giliai stengiamės per giliai kažką tai parodyti, bet manau, mums pavyko. Tikrai ir bendrą kalbą rasti su Artūru. Jaučiu, kad pavyko. Mes dalyvavom šitame nuostabiam projekte, nes tikime pačią idėją. Ir mums patiems jaunimas yra be galo svarbus. Manome, kad tai yra kažkas, kas iš tikrųjų gali pakeisti Lietuvą, o kadangi dirbome su skaidrumu, su sąžiningumu, visų pirma, mūsų idėjom turi patikėti žmonės, nes šiaip kitaip nieko nepakeisim. Turėjome nuostabų praktikantą, Vladas tikrai padarė labai daug gero darbo ir tikrai viršė visus mūsų lūkesčius. Aš jam linkiu visų keriopos sėkmės, važiuotam sėkmės. Kaip pagalvokite, ar jau kitą savaitę mokyklą? Ne.